Labas vakaras, mėlyi šeimynėlė. Sveikinuosi iš nuostabaus Tailando. Dabar yra pusė 11 vakarų, vaikas miega. Aš dar nesimaudžius, galvojau, kaip ausysi pradėjau. Galvojau, eisiu išsimaudyti, bet po to ne. Padarysiu šį video, kadangi vakar, sekmadienis buvo, paprašiau Instagrame, kad jūs atsiųstumėte man klausimų. Noriu atsakyti jūsų klausimus. Gerai. Tai prasideda klausimai. Bandysiu atsakyti neplepėdama per daug, nes aš visuomet esu labai iškalbi, bet ne ten, kur visada reikia. Dzeglutė manęs klausė, kokios jūsų svajonės ateičiai. Tai būtų būti finansiškai patogiai ir stovėti ant kojų labai gerai. Mano svajonės yra daryti daugiau YouTube video, nes man pradėjo tai labai patikti. Taip pat pabaigti mokslus, kadangi aš studijuoju bakalaurų vaikai su neįgalumais, nu kaip ir mokytoje būčiau, labai noriu įsidarbinti gerame darbe, geroje mokykloje dėl Ryano, noriu ir dėl savęs žinoma. Bet noriu aš ateičiai būti finansiškai nepriklausoma nuo nieko ir turėti savo kažkokį ar tai verslą, ar tai gerą darbą ir jo, tai mano čia planai. Ir taip pat įsidarbinti į gerą, didesnę mokyklą ir jo, daryti YouTube video, būti gera mama, keliauti, nu, džiaugtis gyvenimu, žinot. Ritkas, nežinau kaip pasakyti, klausė, kiek jums per mėnesį kainuoja gyvenimas Tailande. Mūsų šis namas yra nuosavas. Jeigu nebūtų nuosavas namas, tai aš sakyčiau apie 2-3 tūkstančiai eurų per mėnesį. Bet kadangi tai yra mūsų nuosavas namas, mums nereikia mokėti už namą, nereikia mokėti už butą. Ir taip pat mokykla yra daugiau mažiau sumokėta, kadangi aš savanoriauju ir aš pinigų negaliu imti, bet man padeda su vaikų mokykla. Tai šiuo metu apie 1000 eurų mums su vaiku. 1000 eurų per mėnesį, bet patogiai gyvenam, perkam, einam, važiuojam, būnam. Aš nesu labai išlaidėjusi, tikriausiai žinote, aš neperku drabužių, nes aš perku tik iš antrų rankų, nuperku, bet antrų rankų, ne. Vaikas taip pat yra paprastai, tikrai mes nesame tokie, kad išmėtom tos pinigus, bet jie greitai išeina, žinokite. Tai būreliai, tai privačios gal pamokos kažkur, tai išvažiuot nori kažkur, nueit, pabūt, pasėdėti ir tikrai išsileidžia, ne, atrodantų smulkmenų, tai maistas, šunys, vaistai šuniui, 1000 eurų, bet tai būtų jau visiškai be nieko. Bet jeigu jums reikėtų nuomuotis butą, reikėtų nuomuotis mašiną, reikėtų mokėti vaikams už mokyklą, žiūrint kokią mokyklą norėtumėt, kiek vaikui metų, aš sakyčiau, gal 2-3 tūkstančiai eurų tuomet būtų. Žinoma, ir tų namų yra skirtingų, ir tų butų yra, tu gali išsinuomuot kuklesnį, pigesnį, mažesnį, tu gali išsinuomuot didesnį, žiūrint kokios pas tavi yra pajamos, bet tikrai už tokią pinigų sumą kaip 1000 eurų per mėnesį tu gali turėti labai neblogą gyvenimą, žinot, bet nereikia per daug išlaidauti, nes yra žmonių, kurie atskrenda gyventi čia su santaupom ir galvoja, ai, užteks Tailandas pigu. Nu, bet žinot, kaip yra, po kiek laiko susideda ir vienas, antras, trečias, ypač kuomet vaikų turi, tau reikia ir būreliam, reikia ir drabužiams, reikia ir gimtadienis kažkoks, pakvietė tave nuvažiuoti ten, pasėdėti tenais ir tu pastebi, kad pinigai išgaravo. Elaina manęs klausė, ar planuojate kokias nors atostogas, šiuo metu tai ne, kadangi imu kiekvieną dieną kaip pamoka man, ne pamoka, sakyčiau, nu gyjimas, ane, kadangi po tiek metų kartu su vienu žmogumi, o dabar esame tik dviese su vaiku, tai toksai kiekviena diena truputėlį baugi, tai apie nesvajoju važiuot kažkur atostogaut, bet mūsų gyvenimas čia daugiau mažiau gal vos ne kaip atostogos, nors ir ne, nes aš tikrai ir darbuojuosi, ir einu, ir studijuoju, ir tikrai gyvenimas verda, bet manau, kadangi tu gyveni karštoje šalyje, tu gali ir į baseiną nueit, prie namų yra, tu gali ir prie jūros nuvažiuoti, tu gali paspardyti kamuolį kažkur kitur, tai taip, kada yra geras oras, nu dabar yra lietingi orai, bet šiaip, daugiau mažiau geresni orai, tu jautiesi geriau ir tu gali daugiau padaryti, ne? Tai tu nesi tokia sutramdyta.
Guobal klausė, ar planuojate pasilikti Tailandę su visam. Manau taip, bet nežinai, kaip gyvenimas susiklostys, ne, bet kadangi čia yra mūsų namai, mūsų viskas, tai aš sakyčiau taip. Simonas sako, labas, ar tikitės, kada nors sukurti naujus santykius su nauju žmogumi? Aš manau taip. Tikrai negalvoju, tikrai nėra pas mane taip, kad vaikai būtų faina. Paskutinis dalykas mano galvoje, tai būtų kažkoks antras vyras. Antras vyras, jo. Kitas vyras gyvenime, ne, nes aš koncentruojuosi dabar tik tais į sūnų, į save, į finansus, į mokslus, į darbus, į viską, bet ateityje aš manau taip, kadangi aš esu jauna moteris ir kiekvienas žmogus nusipelnė meilės ir aš tikrai nespjaunu į vandenį, iš kurio tikrai reikės gerti, nes aš žinau, kad ateityje aš sukūrusiu kažkokius santykius su žmogumi ir lygiai taip pat ir mano buvęs Simonas tikrai sukurs ir aš manau, tai yra gerai, gerai žiūrėti į priekį ir visiškai savęs neuždaryti ir negalvoti, kad jau viskas tu jau užbaigta moteris, ne? Ne, ne, tikrai ne, aš žinau, kad aš galiu daug duoti, aš turiu daug meilės, aš esu gera, aš žinau, kad aš buvau gera žmona, taip mes turėjome pliusų ir minusų ir abudu turėjom su Simonu ir 20 metų beveik kartu, tai tikrai visko buvo, bet kaip žmogus, jisai man pats sakė, kaip moteris, kaip žmona, kaip mama, jisai tikrai sako, kad aš buvau labai ir esu labai nuostabi, tik tiek, kad mes išaugom į skirtingas pusės. Neringa sako, jūsų namai nuosavi, ar sunku nusipirkti ar išsinuomoti. Taip, namai yra nuosavi. Būtą nusipirkti yra truputėlį lengviau, jeigu tu nori nusipirkti namą, tau reikia atsidaryti kompaniją. Iš tikrųjų nėra labai brangu, dabar yra daug lengviau atsidaryti tą kompaniją, na ir tuomet tu perki namą. Nuomas tikrai tu gali išsinuomoti labai lengvai, nereikia jokių nieko, tu gali nuomoti mėnesiui dviem, bus brangiau, bet tu gali nuomoti ir žinoma geriau būtų metams kontraktą susidaryti. Mes turime pažįstamų, kurie turi savo nekilnojimo turto agentūras, tai jie padeda, paaiškina. Tai jeigu kažkada reikės pagalbos, būtinai man sakykite. Tikiuosi atsakiau. Nenoriu labai išsiplėsti, žinot, nes aš pastebėjau kartais, aš tiek daug kalbu, kad po to. Sodo Natos, ar mokotės tajų kalbos, ar pilnai užtenka anglų? Tikrai nesimokinu tajų kalbos, bet truputėlį suprantu, kadangi čia gyvename jau 5 metus. Bet kas susijęs su anglų kalba, užtenka. Žmonės tikrai ne visi kalba, bet susikalbė. Rainas labai gerai supranta, jisai kalba ir vos neskaito ir rašo, truputėlį skaito ir rašo, bet kalba tikrai gerai, tajų kalba, tai jisai gali man išversti, jeigu reikia. Simonas kalba geriau negu aš, nes jisai ėjo mokintis, o aš norėčiau iš tikrųjų pasimokinti, bet šiuo metu man reikia koncentruotis į savo mokslus, į taip pat į Raino mokyklą savo noriavimas, į mūsų namus, į viską, viskam ateis laikas, ane? Nuo ko prasidėjo jūsų sąmoningumo kelias? Nuo, sakyčiau, kuomet įsivaikinome Rainą ir aš pastebėjau, kad aš turėjau labai daug vidinių blokų ir taip, kaip aš atrodžiau iš išorės, aš taip nesijaučiau ir tuomet man reikėjo pasikeisti. Aš turėjau labai daug pykčių savo praeičiai, gal žmonėms, kai kuriems, ir aš jaučiau, kad tas pyktis trukdė man džiaugtis gyvenimu ir aš norėjau tapti geresnė mama, norėjau būti gera mama. O kas ta gera mama? Gera mama yra ta, kuri save prisižiūri, kuri save myli, kuri savęs nepaleidžia, kuri prioritetą skiria savo, kuri eina sportuoti, kuri sportas tai yra sveikata. Aš nesakau sportas dėl svorių. Ne. Daugiau dėl sveikatos, daugiau dėl to dopamino, kad pas tave nuotaika būtų geresnė, kad tu prisižiūri, tu savo parodai. Pradėjau taip pat truputėlį lėčiau gyventi, gal kitą dieną apie tai galėčiau daugiau pakalbėti. Bet aš pastebėjau, kad tas meilė savo prasidėjo nuo vaiko, kuomet įsivaikinom, nes aš norėjau būti geresnė mama. Ir dabar didesnė meilė savo po skyrybų, nes aš pastebėjau, kad tai dėl ko bėgau, lėkiau, dariau, gal tas nebuvo taip svarbu. Tai labai didelė pamoka ateičiai, kad vaikai gal nepastebės tų nešvarių langų, neišplautų indų, bet jie atsimins mamos energiją. Ir labai dažnai ant mamų varo žmonės, society, kaip sakoma.
mama niekuomet nebus 100% gera. Žmonės visuomet reikalauja daug iš jos, kad jinai būtų ir žvali, ir graži, ir linksma, ir pasitempusi, ir atrodo, kad tai jeigu tvarkaisi, per daug tvarkaisi, jeigu nesitvarkai, kodėl namai apkuisti, jeigu tu užreiki, kodėl tu reikia, jeigu tu neužreiki, tu per daug nusileidi. Tai aš pastebėjau, kad reikia klausyti savęs, iš tikrųjų savęs. Ir aš nenoriu gyventi su sunkia širdimi, kad aš galėjau kažką padaryti, bet nedariau, nes aš klausiau kitų žmonių. Tai aš pradėjau daugiau savęs klausyti ir man tas sąmoningumas motinystėje labai pradėjau padėti. Pavyzdžiui, pabūti su savimi, kuomet vaikas eina miegoti arba atsikelti anksčiau, kuomet jisai miega ir tikrai įsiklausyti į save, kokios aš esu šiuo met nuotaikos. Nes aš pastebėjau, jeigu aš blogos nuotaikos, labai yra lengva man tada ir užrėkti, lengva ir nubūti tokia įkaitus. Žinot, ir nieko blogo, aš manau, visi mes turime tų visokių emocijų, ne? Bet kuomet pradėjau sąmoningiau gyventi, aš tapau geresnė mama ir geresnė pati sau. Ypač po tų skyrybų. Tai aš sakyčiau, atsiprašau, išsiplėčiau tikrai, tas sąmoningumas daugiau prasidėjo nuo vaiko. Atsiprašau, nukirpau šį klausimą ir nežinau moters vardu. Kaip pripratote prie tajų kultūros orų? Ar planuojate likti gyventi šioje šalyje ir toliau? Pripratau labai lengvai, nes prieš tai gyvenome Dubajui 10 metų. Tai Dubajus tikrai kultūrinis šokas buvo. Po to skridome gyventi į Honkongą, irgi karšta, irgi šokas, bet skirtingas šokas. Tai kuomet atsikrausime į Tailandą, atrodo pripratę, nes Dubajus tai buvo toksai kaip ir glamuras, ane, atrodo labai elegantiška, gražu, bet irgi taip pat apdirbta, netikra, žinot, o karščiai būdavo iki 50, vos ne. O Honkongas, karščiai, nežmoniški, pavyzdžiui, nu taip turėjo ir šaltesnius orus, ane? Bet buvo dideli karščiai, taip pat buvo dideli vėjai, dideli uraganai, labai žinokit, wow, būdavo, kad plėšėvos nestogus namus, žmonės, matai, kaip skraidžioja viskas, tai ta šokas buvo didelis. O Tailandė kažkaip, nežinau, gal su metais kažkaip jau vyresnė, atskridome gyventi čia kažkaip, ne atostogų, bet gyventi, nes nusipirkom namą jau ir vaikas į mokyklą ir viskas, ir vizas, viską, turime vizą. Tai kažkaip su ta mąstysena, kad čia mūsų namai, kažkaip lengviau pripratome negu prie Dubajų ir prie Honkongo. Oras gerai, nes matė visko, matė ir Honkonge, matė ir Dubajų, žmonės irgi matė visko, bet jie yra faini man čia. Kai daug žmonių sako, kad jie nėra labai faini, kad jie yra dviveidžiai, kad jie yra tokie ir kitokie, bet žinokit, per 5 metus tikrai visiškai, sakyčiau, nesusidūriau nei su vienu kažkokiu blogu, įžuliu žmogumi. Nes aš manau, taip pat labai daug kas priklauso nuo tavęs, kaip tu per gyvenimą eini. Nes jeigu tu pastoviai susiraukus, ane, tai tada tu tą ir pritrauksi, tą ir matysi kituose žmonėse, tuo ir vibruosi. Bet jeigu tu eini daugiau mažiau su tuo pozityvumu viduje, nors ir kažkas įvyksta, bet galvoja, ai, pysduvos, ne, viskas bus gerai. Kažkaip prie tavęs nelimpatas, žinot? Tai taip ir pripratau, ne, a, negrįšime tikriausiai niekur kitur, nevažiuosime gyventi, neskrisime, bet, kaip sakom, niekada nesakyt niekada, ne? Bet tikrai neplanuojame. Seku jūs seniai, anksčiau mėsos nevalgyte, kada vėl pradėjote ir kodėl? Aš pradėjau valgyti jau senai, prieš kokius 7-8 metus. Mėsos nevalgiau ilgai, buvau vegetarė, veganė ir man labai patiko iš pradžių, viskas buvo gerai, bet po 7 metų pradėjau labai blogai jaustis ir pastebėjau, kad man ta gyvensena netiko, kad ir kiek priedų pirkau, kad ir kiek YouTube video žiūrėjau ir kiek konsultavausi su žmonėmis, man nepadėjo ir kuo toliau, tuo blogiau, tuo silpniau pradėjau darytis ir ne tik kad fiziškai, bet labai emociškai ir kuomet aš pradėjau valgyti iš pradžių kiaušinius, žuvį, gavau labai daug neigiamų žmonių internetiniai erdvėjai, kad aš esu tokia ir kitokia ir tričiokia. Bet aš turėjau taip pat rūpinti savimi, ypač kuomet tapau mama, aš žinojau, kad man reikia taip pat save prisižiūrėti, jeigu aš noriu turėti sveiką vaiką. Nes aš žinau, kad viskas prasideda nuo mamos ir pradėjau valgyti sveikiau ir pastebėjau sveikiau. Taip, man yra sveikiau mėsa, žuvis, kiaušiniai, pienas, sviestas, taukai,
paprastas, neapdirbtas maistas, be cukraus, be priedų, be padažų. Ir aš pastebėjau, kad labai gerai pradėjau jausti, daugiau energijos, aš žvalesnį pasidariau, laimingesnį. Jo, tai viskas jau prasidėjo, sakyčiau, prieš 7 metus. Ir dėl sveikatos, jo, dėl sveikatos, dėl kaip aš jaučiausi. Jaučiausi tikrai blogai ant galų ir pradėjau pamiršti, pradėjau nerviškai veikti, labai daug ašarų buvau, pasidariau labai silpna, nerviškai silpna. Aš nežinau, kiek klausimų dar likę. Manau, esate labai darbšti, ar nejautėte perdegimo nuo buities mokslų šeimos? Geras klausimas. Ne. Anksčiau taip, dabar ne. O dabar ne, tai metai daugiau. Per daugelį metų aš išmokau, kaip neapsileisti. Neapleisti namų, neapleisti savęs, neapleisti nervinės sistemos, neapleisti finansų gal, neapleisti. Yra labai lengva, pailsėsiu ir netvarkai vieną dieną, antrą, trečią, ketvirtą. Yra daug lengviau per gyvenime eiti, jeigu tu esi suorganizuotas žmogus. Bet ne kiekvienas tos disciplinos nori ir galvoja, kad disciplina tai yra karas tau. Iš tikrųjų yra atvirkščiai. Disciplina tai yra meilė sau. Disciplina darymas tų dalykų, kuriuos tu žinai, kad tau reikia daryti, nors ir tu nenori daryti. Bet tu perini tą prokrastinacija, kaip sakoma, nu tą nenorėjimą. Ir tu pastebi, kad bedarydama tau motyvacija kyla, tu jautiesi geriau, tu pamatai rezultatus ir tu į priekį. Pavyzdžiui, pas mus namai daugiau mažiau visada yra sutvarkyti. Aš neperdegu, man valandą per dieną užtenka ir tada moterys ateina kartą per savaitę, 2 moterys, 3 valandas. Bet aš taip neturėjau anksčiau, viską visuomet dariau viena. Bet dabar taip vieną kartą per savaitę atvažiuoja moterys aptvarkyti, sutvarkyti, kuomet aš einu, važiuoju su vaiku į mokyklą. Bet kuomet aš viską pati dariau, aš pradėjau išimti stalčius, pirmadienį vienas dalykas, gal antradienį kitas, trečiadienį, ketvirtadienį pradėjau kuistis, keisti namuose skirtingus tvarkymus, skirtingas spinteles, skirtingus stalčius ir namai visuomet daugiau mažiau sutvarkyti, bet man nereikia tvarkyti visą dieną. Jie 30 minučių valandą, pusantros. Taip pat pradėjau daugiau atsipalaiduoti. Perdegi kada, kuomet tu visuomet dirbi, kuomet tu sau neleidi pailsėti, kuomet tu ne, logiškai nepagalvoji, kad tu darbo visuomet bus. Tas ir yra. Tu darbo visuomet bus. Jeigu tu turi aistrą YouTube'ui, pavyzdžiui, tų video reikės, idėjų visuomet bus. Tu gali sėdėti kaip durna buka ir daryti ir filmuoti ir montuoti ir daryti ir filmuoti ir montuoti ir pastoviai visiškai nepagalvodama, kad tau reikia poilsio. Tu turi išmokti, kaip atsipalaiduoti. Pradėjau jausti save, kada aš jau pradedu jaustis pavargusi ir zli nervuota, paklausiu savęs, ar tikrai man reikia tai daryti, ar tikrai dabar reikia pulti studijuoti, ar tos studijos negali truputėlį palaukti. Nustojau ant savęs pykti ir nustojau už savęs daug reikalauti. Namai sutvarkyti taip, studijos padarytos taip, bet gali palaukti. Aš pradėjau eiti per gyvenimą su tokiu mentalitetu, kad visuomet bus darbų. Bet jų visų tu nenudirbsi. Jų visuomet bus. Tu nudirbai vieną, atsirado kitas. Nudirbai trečią, atsirado kitas. Tu numetei svorio gal ir tu gražiai atrodai, tu nori dar daugiau. Tu uždirbai pinigų, bet tu norėsi daugiau. Tavo oda graži, bet dar tu nori kažko daugiau, dar vitaminų, dar kremų, dar kažko. Reikia išmokti sau, aš sau sakau, kada pasakyti gana. Taip, aš žinau, ateityje noriu daugiau ir viskas čia gerai, bet aš taip pat noriu pailsėti. Aš taip pat noriu jaustis, kad aš va knygą gal skaitau, ramunėlių arbatą geriu. Taip pat nustoju alkoholį vartuoti. Alkoholis gal atėmė 40% mano energijos. Ryte atsikeli, pachmielas, galva skauda, nekaip jautiesi. Aš dabar to nebeturiu. Visuomet jaučiuosi daugiau mažiau atsigavus. Kodėl? Nes aš negeriu alkoholio, jeigu turiu vieną taurę gal tik tais. Bet tas yra gerai. Ir aš myliu savo vaiką, myliu savo šeimą. Nu, ir netgi Simoną, jis atvažiavo šiandieną, iškepiau pietų, aš jam paskambinau, vakar užbumbėjau, šiandieną paskambinus, ko jeigu nori, atvažiuok, aš noriu, kalbėsiu su vaiku, pabūsiu, jisai pats nori. Vištienos, sakau, ryžių, va, padariau, išviriau rudų ryžių jam.
prisėdom visi trys, pakalbėjom, pabendravom. Taip, aš galėjau sakyti, ne, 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 tu atvažiuok, tu būk su vaiku, aš lėkiu į viršų, man reikia greitai studijuoti, to darbo pilna, nežinau. Aš išmokau dabar, kaip atsipalaiduoti. Ir tai darydama, aš daugiau uždirbu, esu pailsėjus daugiau, atsipalaidavus, vaikas laimingesnis, aš esu laimingesnė, nes aš žinau logiškai, kad bus tų darbų, jų visų nenudirbsi. Bet reikia pirmenybę skirti sau. Atsiprašau, išsiplėčiau daug. Ar liksite gyventi Tailande? Taip, mes liksime. Ir kokie planai liečia darbą? Aš noriu tapti mokytoja, kadangi studijuoju, kaip ir sakiau, vaikai su neįgalumais. Jei vyras siūlytų pabandyti, dar būtų kartu, ar sutiktum būti kartu? Ne, mes jau apie tai kalbėjome. Mes nusprendėme būdu, kad ne, kad tai yra geriau mums abiems, nes ant galo tikrai daug pykomės ir mes daug geriau dabar sutarėme. Ir žinau, kad dauguma galvotų, nu tai jeigu tu labai gerai dabar sutari, kodėl tu nenori būti kartu. Kartais tu geriau sutari būdami atskirai ir geriau tuos santykius išlaikyti tokius. Jau nebenoriu, nes aš bijau. Taip pat, nes šis kelias nebuvo lengvas, buvo labai sunku ir nėra lengva ir dabar, bet aš nenoriu, kad žmogus grįžtų vien dėl to, kad tik tais geriau dėl vaiko, nes aš žinau, kad aš ateityje nusipelniau būti su žmogumi, kuris mane mylėtų su viskuo. Ne tik su pliusais, bet taip pat ir su minusais. Ir aš turiu prisiminti savo vertę ir jisai taip pat turi prisiminti, kad jisai nusipelnė kito žmogaus. Tai nereiškia, kad mes pralaimėjome šioje santukoje, mūsų santuka išyro ir mes jau esame vargšeliai. Tikrai ne, mes abudu vieningi, einame iškeltą galvą, mes bendraujame, mes vienas kitą palaikome ir suprantame, kad kartais gyvenime tu negali būti kaip pora, bet tu geriau būsi kaip draugais, vienas kitą palaikysi ir jo. Tikiuosi atsakiau. Sveiki, kokia situacija medicinos sistemoje Tailande? Ar esate patenkintas sąlygomis? Bangkok Hospital Pattaya arba Bangkokė, kuri yra tikrai, nu jinai brangi. Mes, pavyzdžiui, mokame už sveikatos. Padengia apie 1 milijoną taiba, beveik 2 milijonus taiba. Bet jeigu einat į polikliniką, tu gali nueiti už kelis eurus ir tave apžiūrės ir pažiūrės ir viskas gerai. Bet labai būtina turėti savo tą health insurance, kaip sakoma. Jo, būt apdraudimą tą, sveikatos apdraudimą, yra labai gerai. Gali nueiti į poliklinikas per 5 metus Rainas ėjęs ne vieną kartą, tokia MMI klinika. Ir suaugę vaikai, ir vaikai eina, ir aš turėjau alergiją vieną labai didelę, nuėjau keli eurai, suleidau vaistus ir viskas gerai, davė didelį maišą vaistų vėl už eurą. Tik tiek, kad reikia būti apsidraudus. Nes jeigu ne, ir turėsi didelę ligą, nu va tada bus problema, tada yra tikrai dideli pinigai eiti į ligonę, gulėti ligoniai, ir kiekviena naktis yra tokia brangi. Ypač jeigu tu esi užsienietis ir tu nenori važiuoti į tą publikinę tajų ligonę, nes kai kurios yra tokios, žinau, gal prastesnės, jie nekalba angliškai, sunku susikalbėti, daug žmonių, bet jeigu tu nori važiuoti į tokią privačią, sakyčiau, jau kaip ir Bangkok Hospital yra tokia populiari, tuomet kainos yra kosminės, tai apsidraudimas yra labai svarbus. Esu patenkinta sąlygom, ačiū. Viskas. Ačiū, kad esate. Aš tikiuosi, kad jums atsakiau į visus klausimus. Aš sėdžiu, va tokia baisi merga, kiek laiko aš kalbėjau, pusvalandį. Ačiū, kad esate. Aš jūs labai myliu. Geros jums dienos, gerų vakarų ir iki.